Sveiki, čia Žaismo DNR ir Artūras ką tik grįžo iš Ubisoft studijos, kur išbandė ne ką kitą, o Far Cry 5. Tai Artūrai, papasako, kągi tu ten pamatėjai. Taip, tai iš karto atsiprašysiu, kad filmuota medžiaga grįžiausiai nebus pati įdomiausia, kurią jūs galite pamatyti. Ir to priežastis yra ta, kad Ubisoft iš tiesų mums davė apie nepilnas 2 valandas žaisti ir visiškai nesikišo į procesą. Todėl aš šiek tiek, kadangi aš buvau vienas kambary, pasijutau lyg namie ir užsimiršęs tiesiog jau daryti žaisti taip, kaip žaidžiu namuose, ne, ir nepuoliu vykdyti misijų ir tyrinėti, važiavau ieškoti lėktuvų, malūnsparnių, dažnai išlipdavau miške ir eidavau pėsčias, todėl turiu labai daug miško vaizdų, bet mažiau kovos ir misijų. Bet apie to, iš tikrųjų, 2 valandas pražiūrėjau Far Cry 5 ir likau, tai yra dar ankstyvas bildas, iš tikrųjų, jame buvo nemažai įvairiausių klaidų, kurias mes čia apdairiai išsikarpėm. Bet apie to, žaidimas yra tikrai Far Cry dvasiai. Yra šiek tiek skirtumų nuo ankstesnių dalių, bet turbūt vienas iš jų yra tas, kurio Ubisoft labiausiai didžiuojasi, tai kaip mes rinksim informaciją ir kaip progresuosim žaidime. Nebelieka jokių ten radijos bokštų, į kurias reikia lipti, kad atsidengti regioną ir panašiai, o žaidime bus naudojama vadinama intelligent sistema, kuri yra sudaryta iš 2 šaltinių, tai yra viena, kai tu gali rasti kažkokį kelio ženklą ar užrašinį ar kažką tai paliktą pastate ar kažkur numestą daiktą radio įrašą, kurį gali perklausyti ir taip atskleisti naujas vietoves ir naujus medžioklės plotus, o kitas būdas yra pokalbis su veikėjais, su šalutinių misijų davėjais, kurie greta užduočių dar gali tau papasakot, kur ten veisėsi geros žuvis. Ir taip yra atrakinami aktyvitis. Tai yra, jeigu norės pamatyti visą pasaulį, visą Far Cry, neužteks užlipti 9 radijos bokštus. Reikės tikrai nuosekliai tyrinėti aplinką Montanos valstijos Hope County. Va, čia yra pirmas mano pusvalandis buvo sugrįžtas. Aš čia labai daug kartų miriau ir aš neįrašinėjau tų kartų, įrašiau tik tai tą kartą, kai man pavyko pavogti lėktuvą. Bet prieš žaidžiant aš pamačiau žemėlapį žemėlapį pamačiau pakilimo taką ir tikslingai jau ten labai norėjau pabandyti paskraidyti su lėktuvu ir man tas vėliau pavyko. Tai apie lėktuvą gal šiek tiek vėliau, kai jau skrisim lėktuvu, bet papasako, kas apskritai vyksta būtent šitoj visoj istorijoje, šitoj Montanos valstijoje. Turbūt detaliau aš apie tai pasakosiu jau preview, kai darysim, papasakosiu nusekliau, čia gal dėl laiko stokos aš nesiplėsiu, bet esmė tokia, kad valstijoje atsiranda kultas, kuriam vadovauja Jacobas Steedas. Ir tai yra vienas iš tų kultų, kurie šiaip populiarus yra Jungtinėse Amerikos valstijose, toks pusiau sukarintas religinis kultas, kuris tiki pasaulio pabaigą. Jie šiaip valstijose tų kultų yra ne vienas, bet jie gyvena tikroje izoliacijoje. Čia jie atsisako tos izoliacijos ir pradeda uzurpuot valstiją, ne, primetinėt savo valią. Žaidimas prasidės nuo to, kad šerifas su keliais pareigūnais policijos bandys suimti kulto lyderį. Jiems to padaryti nepavyks ir likęs gyvas ir laisvas. Šerifo pavaduotojas bus pagrindinis žaidimo veikėjas, kurį mes ir valdysim. Ir aišku, jo tikslas pirmai pradžiai bus tiesiog turbūt išvaduoti savo buvusius kolegas, bet ilgainiui jisai įsivelia į išvadavimo karą, tai yra siekiant išvaduoti visą Hope County iš tų kultistų, kaip pasakyti, priespaudos. Nes pats žaidimas bus padalintas į 4 didžiuosius regionus ir kiekvienam iš jų vadovaus kitas kulto lyderis, taip pat Jacobas vadovaus šiaurės regionui, kurio mes nematėm. Taip pat mergina Faith, man regis vadovaus rytų regionui, neatsakingai yra už verbavimą naujų tikinčiųjų. Ir dar vienas veikėjas, kurio vardo dabar šią akimirką neprisimenu, kuris prižiūri vakarų regioną, jis yra atsakingas už dalyką, kurį jie vadina reaping, tai yra žmogus, kuris ima viską iš žemės ir tempia kulto globom. Tai yra, jie važiuoja, pjauna pasėlius, grobia gyvulius, visą turtą, kurį randa, rekvizuoja savom reikmėm. Ir viso to pėtsakai jaučiasi ir čia, kur mes žaidėm šitame regione, nes daug yra labai informacijos, daug užrašų ir laiškų ir
paliktų žymų, kurias palieka kultas ir šiaip pakankamai chaotiškai atrodo iš tikrųjų valstija. Vienas iš pirmų dalykų, kurį pamačiau iš šito automobilių važiuodamas. Tik išvažiavus už miestelio, du kulto žmonės pasiėmė kryžių, tiesiog badė žmogų ant žemės gulinti ir tuo kryžium bandė jį smeigti, kad jisai stovėtų. Esmė, jie čia savivaliauja labai rimtai. Tai yra, nu, vieniam žaidėjom tai patiks, kitiem ne, bet nu, aš turbūt turint galvoj tai, kas vyksta šiuo metu pasaulyje, tai, kas vyksta JAV, aš galbūt tikėjausi, kad Far Cry 5 bus arčiau žemės ir labiau realistiškas, labiau panašus į kažkokius tai war games, šiek tiek lėtesnė tempo. Bet jisai yra toks pats chaotiškas, kaip visos ankstesnės Far Cry'os dalį. Tikrai tai yra didžiulė šventė chaosui. Mano viena pirmų mirčių buvo, aš tiesiog stovėjau šalikeliai ir spoksojau į horizontą. Kažką pamačiau, kas man labai užkliuvo už akies ir tuo metu pra mane pralėkė keturatis, ant kurios sėdėjo mergička ir bandė atsišaudyti kažką, aš nemačiau į ką. Netrukus paskui ją išlėkė visureigis pilnas ginkluotų veikėjų ir ant posūkio tą visureigį užmetė ir jisai čiuoždamas mane sutraiškė. Ir tai, manau, apibūdina tą chaoso lygį, kuris yra žaidime. Tavo nebūtina įsivelti kovą, kad gautum galą. Aš bijau meluoti, bet turbūt čia pirmas žaidimas, kur galima taip jau Far Cry žaidimas, kur galima paskraidyti normaliai. Ir kaip sekėsi skraidyti? Šiaip turiu pasakyti, kad labai fainas yra lėktuvo pilotavimas. Aš ilgą laiką neradau mygtukų, nes mums įjungė žaidimą, kuriame veiksmas vyksta iš karto po to, ką žmonės matė E3. Tai yra tas miestelis Falls End, kurį E3 metu išvadavo iš kulto priespaudos. Iš karto po to mes atsirandam to miestelio prieigose, jis yra Holland Valley, holandiškam slėnyje. Ir mes negavom jokių tutorial misijų, nieko, tai aš tiesiog nežiūrėjau mygtukų schemų, taupiau laiką, dėl to aš ilgą laiką to lėktuvo nesugebėjau užvesti, nes neradau kaip jį pakelti į orą. Bet kai jau pakilau į orą, viskai įsiaiškinęs, jį tikrai buvo žiauriai smagu valdyti, jisai labai paklusnus ir jisai nėra aišku realistiškas arkadinis tas pilotavimo modelis yra, bet jisai leidžia iš tikrųjų streifint labai efektyviai pažemę kulkosvaidžiais apšaudyti esančius taikinius ir iš tikrųjų nusitaikyti ir pataikyti. Su sraigtasparniu šiek tiek blogesnė galbūt situacija, jisai aš ne visai iki galo supratau, kokiu principu jisai yra pilotuojamas, bet man labiausiai trukdė tai, kad aš įlipęs į sraigtasparnį labai norėjau kuo daugiau dairytis ir pasižiūrėti, kaip renderinasi pasaulis, pakilusi didelį aukštį. Ir sukiojant galvą sukiojasi sraigtasparnis. Tai ar nežinau, ar čia aš pats grybavau, ar iš tikrųjų valdymo modelis yra šiek tiek pašlyjas, bet kaip minėjau, tai yra ankstyva versija. Tai labai teisi dabar nesinori, bet skrist ir nuskrist, kur noriu, man viskas išėjo. Be jokių apmokomųjų misijų, be nieko. Tiesiog paėmiau pultelį, šiek tiek paspaudoliau mygtukus ir nuskridau, kur man reikia. Tai turbūt fainai. Ir fainai, kad gali iššokti, turi parašiutą ir turi vingsuitą, tai suteikia naują kampą Far Cry žaidimuose, pasirinka atakos kampą, nors ankstesnėse žaidimuose tą galėjai daryti šokdamas nuo kalnų ir panašiai, bet vis tiek tai yra. Ar pasakojo kažką apie pačias istorijos misijas, ar čia viskas vyks labiau padrikai? Ne, tai kaip ir visose Far Cry'ose tu turi didžiulį kultą ir tu jį turi visą sunaikinti. Ir aišku, kiekvienas žaidėjas rinksis, kaip jisai nori. Dėl to, kad žaidimas Open World'as, atviras pasaulis, jisai bus atviras nuo pat žaidimo pradžios. Kiekvienas žaidėjas galės eit, kur nori ir veikti, ką nori. Turint galvoj, kad yra daug medžioklės veiklų, daug žvejybos veiklų, kurios tikrai įdomi ir gražiai perteiktos šitam žaidime. Yra daug šalutinių misijų, kurių dalis yra tokios kraujo kaitinančios ir jas labai norisi pasidaryti. Vieną iš jų aš dariau ir ten būdamas, vairuodamas Widowmakerį, sunkvežimį su dviem galingais kulkosvaidžiais. Čia dar bus medžiagos. Tai tie dalykai, kiekvienas žmogus ieškos, va šitie vaizdai, kaip tu tiesiog kai nerandi tas krūvinos mašinas ir panašiai, tikrai palieka įdomų jausmą. Yra tas jausmas, kad ten vyko normalus gyvenimas prieš prasidedant žaidimo įvykiams. Tai girčiausiai kiekvienas žaidėjas savaip tą istoriją narplios, todėl kad tiesa, dalį misijų tau net nebūtina pasiimti pas quest giverį, kuo aš bent jau įsitikinau dėl to, kad tiesiog kito paties lėktuvo jau ieškoti. Vos įlipęs į jį gavau misiją, nors net nebuvau sutikęs to veikėjo, kuriam tas lėktuvas priklausė, tiesiog per raciją su manim susisiekė.
Tai žaidimas bus pakankamai laisvas ir atviras ir kiekvienas žaidėjas turbūt rinksis pats. Bet esmė yra tokia, kad yra kultas, kuris turi savo hierarchiją ir savo įsitikinimus. Ir mūsų užduotis yra jį sunaikinti kiekvienam savais būdais, kas norės stealthins, kas norės paskelbs karą tam kultui ir viską darys tik tai lėktuvų ir kulkosvaidžiais. Ar daug ginklų? Mačiau, buvo ir vienas automatas padailintas Amerikos vėliava. Jo. Tai kiek į tą į žaidimo sistemas pavyko pačiam? Aš negaliu labai daug pasakoti dėl to, kad šitam dalykui yra šiek tiek tokie apribojimai. Jų negalima buvo filmuoti, aš ten netyčiau filmavau parduotuvę konkrečiai ginklų. Bet jo, aš apžiūrėjau ginklus, kiek ten yra tikrai platus pasirinkimas. Aišku, daugiausiai turbūt emocijų ir juoko sukels tie netipiški ginklai, kaip beisbolo lazdos Amerikos vėliavom padailintos. Mačiau prieš tai su irklu kapojasi. Šiaip kažkoks bet kokį vamzdį gali nuo žemės pasikelt, nešioti su savim. Tai tie vadinami artimos kovos ginklai, jų daug daugiau ir įdomių negu šaunamųjų ginklų, dėl to, kad visus juos esam jau matę turbūt per visą Far Cry istoriją. Aišku, kadangi tai yra, aš manau, kad čia rasim ir Kalašnikovus eigoj, turint galvoj, kad JAV labai daug yra ginklų kolekcininkų, kurie turi milžiniškus atsargas ginklų sukaupę, kuriems tikrai atsiriša rankos dėti bet kokius ginklus į žaidimą, tame tarp ir antro pasaulinio karo ginklus, be jokių apribojimų žaidėjai gali juos naudoti. Taip pat jo, lankas, kuris man, šiaip pat lankas man nepatiko, aš taip ir nesupratau, kaip jisai veikia, kas liečia taikymas į patį, bet kaip su visais lankais iš tikrųjų, ypač Far Cry žaidimuose, ilgainiui tu tik tai jį pradedi ir naudot, kai jau supranti, kaip taikytis, ypač kai supranti, koks yra strėlės kritimo greitis per atstumą ir išmoksti tą atstumą išsimatuot maždaug akimi, tada lankas tampa mėgiamas ir pagrindinis ginklas, bet taip trumpam prisėdus su juo labai sunku žaisti. Ta prasme, kad tu šaudai į pievas ir tai netikia malonumą. O čia sunkiai žmės Widowmaker, jo. Mašinas vairuot su pulteliu šiek tiek buvo neįprasta. Valdymas šiek tiek labiau palaidas, negu aš būčiau pratęs ankstesnėse žaidimo dalyse. Bet vėlgi, aš nežinau, ar tai dėl ankstyvos žaidimo versijos, ar galbūt kažkas tai prieš tai ant tos konsolės žaidė ir pasididino jautrumą pulteliu, bet kuriuo atveju tai yra reguliuojamas. Matosi, kad puikiai sekasi. Ne, čia yra, čia aš apsiverčiu dėl tos pačios priežasties, kad dešinis analogas valdo, kur tu žiūri. Ir gali būti, kad spausdamas dešinį analogą šiek tiek paspaudžiu ir kairį, nejūsdamas pats to, ir dėl to nuvažiavau į tą griovį. Aš ten visai neplanavau važiuoti, bet aš ir nemačiau, kur važiuoju, nes žiūrėjau tą akimirką per langą. Tai šitie dalykai buvo ir su mašino važinėjant jo, kad jeigu pradėjai dairytis, mašino pradėjai nešiot į šonus ir aš nežinau, ar aš grybas, ar valdymo schemai, ne viskas gerai. Nesupratau, tai kol kas turbūt tiek, trumpa apžvalga, net ne apžvalga, tiesiog įspūdžiai iš kelionės, Artūro, ir daugiau šiek tiek apie šį žaidimą išleisime vėliau, bet kol kas tiesiog toksai pakomentavimas, ką Artūras pamatė ir ką parsivežė iš Didžiosios Britanijos ir iš Montanos, tai tiek. Laukit. Laukit.